Sveiki. Pagaliau pabaigėm projektėlį savo. Šiuo metu, aišku, pavėluotai jau, žinai, galima visi važiuoja žvejoti, bet esmė tokia, pabaigėm ir ką mes čia padarėm. Trumpai papasakosiu, tai yra Promarine Deluxe 380 valtis, guminė kilinė valtis, motorinė valtis ir ką aš čia pasidariau. Tai visų pirma, suklėjau numerį, užsidėjau inkaro elektrinį pakelėją, tada užsidėjau laikiklius, staliukus, tada čia yra echoloto laikiklių užsidėjau, prasivedžiau laidus, gal iš kitos pusės būtų, nu, einam aplinkui, parodysiu. Tada prisikabinau sonarą. Visus šituos, kaip aš dariau, bus toliau video padaryti atskiri po vieną elementą. Dabar tik tai bendrai pasakau, kas buvo daryti. Čia meškerių laikiklį prisiklėvau. Čia, aišku, apsisuksim. Toliau staliukas. Tai blazos. Toliau kavos puodelį prisiklėvau. Įsidėjau, žiūrėkit. Įsidėjau kilimą į valtį. Stovėk dabar čia. Tada pasidariau čia atitampas. Čia dėsiu masalų dėžutės. Va taip, susidėsiu į čia, kad nesimėtytų po valtį. Ką mes padarėm dar? Ai, paskutinis dalykas, tai buksiravimo virvė. Kad prisiklyjavau papildomus laikiklius, kad būtų jėgos visur vienodas tempimo ir neplėštų šitos kilpą. Tai vat, tokia valtelė, į pačią valtį ir visus daiktus ant jos, sudėsim nuorodas po video. Tai galėsite, jeigu kažkam patiks, kažką įsirinkti, pasižiūrėti ir nusipirkti savo. O dabar iki susimatymo ir sekite mūsų visus videos, ką kaip mes darėm atskirai, nes bus po vieno video atskirai padaryti. Viso gero!